Aš esu Vyska ir manęs paprašė papasakot apie skvotą, kurį mes su tokiu Antanu, kuris gal vėliau prisijungs ir atidarėm. Prieš tai buvo tiesiog tuščias namas, toksai gan niurus ir visiškai tuščias, jokių baldų, jokių įmantrių dalykų, beveik nebuvo jokių daiktų. Čia priešais matot fotkės, kaip skvotas atrodė, nežinau, įvairiose stadijose, čia vėlyvos ir nežinau, jeigu jūs blogai matot, aš galiu kai kurias jums prizuminti, arba jeigu kyla klausimų kažkokių, tai galit kelt ranką ir klaust, nes man tai būtų lengviau kalbėti, aš nesu kažkoks oratorius arba nesu paruošęs labai kažkokią tekstą įsiminęs galvoj. Tai va, tai nežinau, galiu pradėti nuo pradžių, tai kaip ir sakiau, buvo tuščias namas, mes jį radom tiesiog klaidžiodami po įvairius namus ir apleistus namus ir įvairias apleistas gamyklas, lūšnas ir taip toliau. Tiesiog taip leidome laiką su Antanu ir vieną dieną radom tokį namą, jo privalumai buvo tokie, kad jis buvo vidury centro praktiškai, per jo langą matėsi Gedimino pilis, upė ir taip toliau. Ir tas namas buvo išskirtinis tuo, kad jo pirmo aukšto langai buvo visi užkalti. Tai buvo pliusas tuom, kad jeigu mes sugalvotume įėjimą, tai niekas kitas negalėtų įlysti tenai. Ir ta prasme, mes būtumėm saugus kažkiek. Ir galėtumėm kažką tokio nuosavo kurti jame. Tas namas buvo užkaltas, bet mes sugalvojom laikui bėgant, kad galime lipti pro antrą aukštą. Pasistatė kopečias ir pirmo aukšto duryse, kurios buvo tiesiog užkaltas gabalas storos fanieros, mes išpjovėm skylę ir įstatėm vyrius. Ta skylė buvo kvadratinė ir mes tiesiog kaip pro kokią šuns durelės landžiojom tenai į vidų. Jinai buvo gan didelė, bet ne per didelė, kad labai kristų į akis. Vėliau sugalvojom spyną, kaip galima būtų tas duris užrakinti slaptai, tai yra patraukus virvutę užkrisdavo pagalys ant tų durų, buvo kaip kažkoks blokas. Ir taip mes tarsi įsikūrėm viduje. Iš pradžių buvome dviesi ir mūsų tokia kaip ir svajonė buvo šituos kvotų kažkokia suburti žmonių grupę, tarsi komuną, kuri, nežinau, tenai įsikurtų, nebūtinai gyventų, bet būtų kažkokia, nežinau, vienas objektas. Ir būtų galima kažką nuveikti su ta grupė žmonių. Tuo metu mums labai aktualios buvo įvairios anarchistinės idėjos ir mes daug ką praktikavom, tai komuna buvo turbūt kiekvieno anarchisto svajonė yra toks gyvenimo būdas, kur nėra pinigų ir vieni kitiem padeda. Tai va, buvo pradinė tokia svajonė. Nu ir dar prisidėjo tai, kad bent jau aš tuo metu gyvenau su tėvais ir man žiauriai reikėjo erdvės, kur galėčiau tiesiog pabūti vienas, kad nu, tiesiog nesitrintam pačiam plotę su tėvais ir neatsibost ir kažkokios erdvės visą laiką norėjosi. Ir nesinorėjau už tai mokėti pinigų, nes kartais reikėdavo tiesiog sienos. Va čia mano kambarys ir pečiukas, kur vėliau pasistačiau. Tai vat, ir po truputį skvotas augo, prisidėjo daugiau žmonių. Vienas iš jų buvo Simas, kuris čia sėdi priekyje. Aš manau, jis labai padarė didelį įtaką tam skvotai. Čia mūsų daržas, kurį supylėm prie lango. Čia vaizdai, kurios matydavom per langą. Tai va, tai mes skvotę dažniausiai užsimdavom tuo, ko negalim daryti, nežinau, namuose arba kur kitur. Kažkaip truputį nusirauti savo stogą, rėkauti, paišyti ant sienų, daužyti langus, jeigu to norisi. Buvau pastatęs rampą, su kuria buvo galima važinėti skeitų viduje, kai laukelyje. Čia draugas Antanas kažkas siuvas su savo tapkėm iš konteinerių išsitraukęs. Tai, nu, skvotė vykdavo labai keisti dalykai tuom, kad tenai praeidavo įvairių žmonių
nebijoju, kad buvo daug žmonių, kurio aš net nesu matęs, kurie yra apsilankę skvote, gal net ir iš jūsų yra kažkas, kas yra buvęs skvote ir nesutikė manęs arba Antaną arba Simą. Tai buvo įdomu tuo, kad vis kažkas palikdavo kažkokį ženklą skvote. Ir ilgai nebuvus jame, galėdavai tiesiog stebėti, kaip skvotas kažkaip juda, auga. Ir tai būdavo turbūt įdomiausias, bent jau man ir smagiausias akimirkas, kažką naujo jame atrasti. Ir kaip daiktai apsijungia, kažkas atsiranda, kažkokie keisti, nežinau, meno kūriniai, instaliacijos. Jo, čia prie įėjimo iš plytų pastatytas. Čia mūsų talka, kai mes prie lango sodinom žolę, tiesiog vokdami ją iš kiemo. Aišku, galėdavom skvoti ir triukšmaut. Ai, čia beje yra mūsų plaustas, kurį pasistatėm, mes skvoti ir po to išplaukėm. Čia kiti dalykai, kurie vykdavo aplink skvotą. Skvotas dar tuo mums labai padėjo, nežinau, išlaisino, kad jisai yra vidury miesto ir tiesiog tau nereikia kažkur toli važiuoti, kad atsidurtum į įvykių centre. Ir tiesiog gali išeiti basas vos ne kaip iš namų ir vaikščiot po miestą ir jaustis labai jaukiai. Pabraidyt po Vilnelę, dažnai mes ir jo praudavomės rytais. Beje, mes tame skvote galima, nežinau, ar galima net įvadinti skvotu pagal tarptautinius standartus, nes mes jame pastoviai negyvendavom. Nes jame daug labai nepatogumų, kai nėra elektros, vandens ir šildymo. Tai tarsi buvo kažkokia rekreacinė vieta, ypač vasarą. Čia ateidavo labai įdomių žmonių, dažnai su menu susiję arba su kažkokiam keistom veiklom, tai iš tikrųjų labai keistų žmonių pritraukdavo tas kvotas ir labai daug įdomių asmenybių pažinau per jį. Taip pat dažnai atsirasdavo ir užsieniečių, kurie čia tarsi couchsurfindavo per kažką. Būdavo galima sutikti labai įdomių žmonių tiesiog naktį. Būnant jame ir kas nors pradeda vaikščiat su žibintuvėliu ir staiga susipažįsti su kažkokiu žmogum iš Maskvos. Tai būdavo labai įdomu. Kažkokie nestandartiniai įvykiai jame įvykdavo, kokių net nelabai gali tikėtis, kad gali kažkada įvykti. Tarkim, aš vienoj rozetėj kartą radau ilgų plaukų moteriškų sruogai. Tai aš tik bandau įsivaizduoti, kas ten galėjo vykti. Tai va, jo, mes švenčiam gimtadienį skvotą, žiemą, nes skvotas atsirado žiemą. Kai man ir Antanai būdavo sesija, tada labiausiai norėdavos kažką įdomaus paveikti. Tai mes atidarėm skvotą tuo metu. Ir ką bendrai galėčiau pasakyti apie skvotus, tai jeigu kas nors ruošytės kažką tokio daryti, tai žinokit, kad bus labai smagu tai daryti visada. Bet tai pareikalaus daug energijos, tiesiog fizinės energijos. Nes tampyti sofas, statyti duris ir visa kita yra gana sudėtinga ir pareikalauja daug laiko. Bet manau, tai visiškai atsiperka, nežinau, morališkai. Tai atneša labai įvairių spalvų į gyvenimą. Ypač kai tame name, jeigu jūs įskvotinat, sukasi daug žmonių. Čia mūsų plaustas išplaukęs nuo skvoto. Mes su juo iki Kauno nuplaukėm. Jo, tai vat skvotas suteikdavo tokių įdomių galimybių, ko šiaip gal negalėdavom padaryti. Čia nežinau kas. Čia smėjau. Kompo pajūnų. Žinai, va čia fotosesiją darė, va Maulėno fotografavo. Jo, įvykdavo įdomių dalykų. Tai net nežinau, kažkaip dabar jaučiu, kad biški pritrūkstų žodžių. Tai gal kas nori, ką nors paklausti? Jo, aš turiu klausimų keletą. Pirmas, kelintais metais jis vis ten įsikūrė? Jeigu neklystu, tai buvo 10 metais. Bet prieš tai, kol dar nebuvom sugalvoję kažkokio saugaus įėjimo, tai mes būdavome ant to stogo, tiesiog turėdavome tenai palapinę paslėpę ir porą miegmaišių ir dažnai ten tiesiog
būdavo man stogo, nes tenai, nu, įdomus labai vaizdas atsiveria. Gal kai kurie buvo vakar ekskursijoje, tai kažkiek matė to tamsoje. Jo, ir taip kažkaip pusiau taip ir pragyvenom tenai 3 metus, man atrodo, nes šiemet šventėm 3 gimtadienį. Bet paskutiniai metai buvo tokie gan pasyvus kvotė, nes dažniau vis išgirdom kažkokių rimtesnių gandų, kad jau jį griaus, jau kažką statys. Nors tai, kaip matot, nelabai pasiteisino, nes jau šiais metais turėjo pradėti statyti, o jis net nepradėtas griaut. Tai laikui bėgant mes tiesiog truputį mažiau jame pradėjom vykdyti veiklų kažkokių, truputį atsainiau, nes kažkaip, kai jauti tą pabaigą, tai nesinori kažko labai rimto jame daryti ir kažkaip įdėti tų jėgų. Plius atsirado kažkokių kitų interesų ir tiesiog skvotas po truputį pereidavo į kitų žmonių rankas. Ir tie kiti žmonės buvo paaugliai, tokie gan destruktyvus ir susivėlę su narkotikais. Ir nu, mes jau nevarėm, nes nu, kodėl mes turėtumėm varyti. Ir mūsų nieks nevarė iš tenai, tai kažkaip mes visą laiką žiūrėdami tokius dalykus tolerantiškai. Tam ir būdavo iššūkis dažnai toleruoti visą tai, kas tenai atsitinka, visus tos žmonės, kurie ateina, nors jie tau ir gal nepatinka ar kažką. Tai labai išmokė tolerancijos, nes nu, negali išvaryti žmogaus iš namų, kurie net tau nepriklauso. Tai mes kažkaip visą laiką bandydavom kažkokį teisingumą išlaikyti. Na ir jo, ir laikui bėgant turbūt tie paaugliai ten viską ir uždegė. Gal nuo nuorukos, gal šiaip nuo žvakio, nuo kažko. Ir jo, tai tarsi buvo kažkoks taškas padėtas kvotė. Ten iki tol dar daug kas išplėšinėdavo, viską išvogdavo, nors ten nelabai būdavo ką vogti, bet žmonės rasdavo turbūt. Po truputį vis kažkaip niokodavo ir jausdavus, kad ateina ta pabaiga. Bet kai viskas sudegė, tarsi buvo taškas. Nu, aišku, ne viskas sudegė. Dauguma kambarių liko, sudegė tik pagrindinis ir šitam kambarį, kur vėliau aš dažniausiai gyvendavau, tai dabar gyvena turbūt benamių, galima įvadinti, arba dar kaip kažkuo. Vakar mes jį ir sutikom ekskursijos metu, miegant į tenai, tai skvotas vis dar naudojamas, dar turbūt intensyviau negu anksčiau. Čia ta rampa, su kuria galima buvo važinėti. Čia vairūs naktiniai pasisėdėjimai. Ten buvo labai keista iš pradžių, nes tas namas toks baisus ir tušęs, bet kuo daugiau jį daiktų neši, tuo jis pasidaro labiau jaukesnis ir kaip namai. Ir tai įdomi išvalga buvo bent jau man, kaip paversti, jo, čia įėjimas prieš ir po. Tai, o čia kažkada senovėje, kaip atrodė skvotas dar prieš mus. Jo, tai ką norėjau prieš tai pasakyti, tai kad buvo įdomi išvalga, kad galima iš nieko, iš kažkokios tuštumos, visiškai be jokių pinigų, tiesiog savo rankom padaryti kažką įdomaus, kažką jaukaus, kas pritrauks žmonių ir kažkokį tai santykį ir kažką iššauks. O kelintais metais buvo tas naftas padėtas? Šiais metais, praeitais, nu ta prasme rudenį. Dvyliktais, jo. Gal jau turit nusižiūrėję kokią naują vietą? Nu, ne visai. Aš kaip ir žinau kelias vietas, kur galbūt pavasarį kažką bandysiu daryti, nes man visai reikalingos tokios dirbtuvės tapybai ir kitiem dalykam. Bet šiaip kaip tokio vat skvoto kaip ir neieškom, nes truputį interesai, kaip sakiau, yra nuplaukę kitur. Turiu rūpintis savo namais ir savo aplinką. Šiek tiek nebėra tos tokios būtinybės kvotai, kaip kad anksčiau buvo. Tai nežinau, kaip būtų, bet manau, jeigu kas nors domitės tokių dalykų ir norit kažką skvotinti, tai aš tikrai mielai kažkuom prisidėčiau prie to. Galbūt nebūčiau pagrindinis asmuo, kuris visą tai daro, bet man tikrai būtų įdomu dar kartą kažkokioj tokioj veikloj sudalyvauti. Ir manau, tikrai sudalyvausiu. Arba kažkaip inicijuosiu. Bet jo, yra keletas vietų. Aš nežinau, ar galiu jas išduoti ar ne, nes manau, tie, kas kvotina, tikrai žino įvairių vietų, kurių galima kažkaip taip užimti.
Bet ir mes patys ilgą laiką daugam nenorėjom viešinti tas vietas, nes mums nu, tiesiog atrodė, kad kuo daugiau čia žmonių pradės eiti, tuo greičiau mes ją prarasim ir prarasim kažkokią kontrolę. Ir čia kadras, kaip mes tempiam sofas iš įvairių vietų. Jo, bet tokių vietų visai yra. Ir kai kurios vietos net turi elektrą ir taip toliau, kai kur galima net visai įsikurti. Bet, manau, visų pirma reikia, nežinau, pasivaikščiat po tokias vietas, pajausti, ar tikrai to norisi, nes tai visai tokia aplinka, kuri paveikia žmogų. Visai neįprasta ir tie nepatogumai kartais gali atbaidyti daugumą žmonių. Manau, šitas kvotas man tuo metu patiko, kad čia galėdau ateiti ir būti be elektros, interneto ir visokių kitų įrankių ir patogumų ir tiesiog kažkokį naują pasaulį jame kurti be tų patogumų, kurios tarkim turi namie. Man atrodo, jeigu mes būtumėm... O, Antanas atėjo. Man atrodo, jeigu mes būtumėm tą vietą kažkaip oficialiai užėmę arba kažkokį leidimą gavę tenai būti arba atsivedę elektrą, būtų viskas buvo kitaip. Gal jisai ir būtų išlikęs ilgiau, nes, nu, taip gali ilgiau jame išbūti, bet jisai turbūt būtų praradęs tą tokią spontaniškumo idėją ir tokią laikinumo idėją, kuri visą čia vyravo. Viskas būdavo čia labai laikinai. Keisčiausia, kad ne, mes iš pradžių vos ne kasdieną galvodom, kad tuoj kažkas ateis, tuoj mus išvarys, nes mes visiškai nelegaliai nieko nešnekėjo, tiesiog ten įlindom. Ir visą laiką slėpdavomės, kai įeidinėdom į tą namą, visą laiką apsižiūrėdom, kad nebūtų nei vieno žmogaus aplinkui. Ir jo, kaip ir visada kažko iš pradžių laukdom, kad kažkas tuoj ateis ir mus čia nubaus už kažką, nors mes realiai tik sutvarkėm apleistą namą. Tai viskas, ką mes blogo padarėm.